Sveiki, finalinė laidų ciklo pokalbį rožinė arba susitikimai ant muziejų stogo baigiame tokioje, na, negėlėtoje, bet labai šaunioje ir iškilmingoje aplinkoje, pristatydamas šių rūmų, na, šeimininką turbūt galima taip pasakyti, Raimundai, ar jums patinka, kai jūs vadina Chaimo Frenkelio rūmų šeimininku, tai yra muziejaus direktorius Raimundas Balza. Ačiū, aišku, už tokį gražų pristatymą, bet valstybinis muziejus yra Šiaulių aušros ir, aišku, patikėta yra man šiuo atveju rūpintis rūmų priežiūrą, organizuoti renginius ir, kaip pasakyti, įvairius festivalius, kuriuos mes darom, tai aš manau, kad yra tos prasmės ir šeimininkai esame, nes tiesiog manome, kad visi, kurie atvyksta į festivalį, tai yra tiesiog... Toks atsakymas, bet yra, iš tikro tai esame, rūpinamės visais, kurie atvyksta į muziejų, į Chaimo Frenkelio rūmus. Pristatykit mūsų pokalbio pašnekovės žavės, nes jos taipogi šeimininkės. Jo, jos yra tiesiogiai šeimininkės, nes jos tiesiogiai bendrauja su kiekvienu atlikėju, kuris atvyksta į festivalį. Tai aš manau, kad jos geriausiai žino mūsų svečius. Tai aišku, yra Šiaulių aušros muziejaus ryšiam su visuomenė skyriaus vedėja Romena. Ir jos pavaduotoja ryšiam su visuomenės skyriuje Julita, manau, kad jos yra tos tiesioginės mūsų festivalio, reiškia, kibirkštėlės, kurios suka visą mūsų festivalio organizacinį darbą. Kažkaip labai poetiškai mes pradėjom, bet iš tikrųjų tai ir gerai, nes aš dabar perduodama žodį merginoms, jeigu nesupyksite, kad taip jūs kreipsios, nors ne, tos aplinkos šeimininkės turbūt turėtų būti vadinamos ponimis. Gerai, to žodžio prasme. Iš tikrųjų, sakykit, na, įspūdžiai po natūralu mes kalbėsim apie Frenkelio rūmų festivalį, apie jūsų planus, apie statistiką. Tai dabar pirmiausia, Romena, jūsų paklausiu, kokie, na, tie toks, tie pirmieji įspūdžiai po 15-ojo, ar ne, festivalio, kuris baigėsi. Kiek festivalių tiesiog jūs dalyvavote asmeniškai? Tai festivalis iš tikrųjų buvo kaip ir mano toks bent jau pusę metų vienas iš pagrindinių darbų, nes esu ir ne tik skyriaus vedėja, bet ir festivalio pagrindinio koordinatorė. Tai festivalio organizavimas man ir prasideda nuo rudens, nuo projekto rašymo ir nuo pavasario jau pasiruošimo tiesiog įgyvendinti festivalį. Tai ir yra mano toks jau pagrindinis turbūt darbas tiesiogiai tiek su visa technine. Tai pirmasis jūsų festivalis? Ne. Muziejai dirbu 10 metų, tai tiek metų ir dirbu ties festivaliu. Anksčiau gal labiau dirbau su festivalio viešinimu, o dabar jau 2 metai su pačiu festivalio organizavimu. Tai, o bet tokios apimties, kokiais šiais metais mes pasidarėm jubiliejiniam, tai yra 10 pasirodymų, tai turėjom pirmą kartą, tai ir man pačiai iššūkis buvo ir visam kolektyvui mūsų. Pasidalinkit šiek tiek tokia bendra, mes visi galim tiesiog draugiškai kalbėtis, bendra, na, nuotaika, informacija, galbūt statistiniais duomenimis. Aš šiek tiek per kritinę analizę žiūrėdamas į Šiaulių kultūrinio gyvenimo aspektus noriu pirmiausia ir žiūrovams pasakyti, jog, na, Šiauliai analogiško festivalio neturi. Tai kas yra daroma. Čia apskritai vasaros festivalių tradicijos Šiauliuose, na, tokios kaip ir primirštos, jūs visą tai atgaivinot, turite ciklus, tai dabar papasakokit, kaip sekėsi jūsų nuomonė. Tiesiog pasikeiskime nuomonėmis, kurie festivalio momentai, akcentai yra galbūt sėkmingesni, svarbesni, kuriuos jūs norėtumėt plėtoti, o kurie galbūt yra, na, jau pakankamai pasiekę brandą savo, jos tik reikia tiesiog pateikti Šiaulių publikai. Ir direktoriaus papildomai paklausiu, Šiaulių publikos jūsų nuomonė, reakcija yra, na, laukiami kokio žanro renginiai labiau. Tai va, labai platus klausimas, prašau. Tai gal kažkaip jį visą ir pasidalinsim. Apie statistiką gal labiau, kadangi su viešimu ir su visais skaičiais Jolita dirbo, tai gal galim ir pradėti tada nuo tų. Taip, statistika yra džiugi, būtent koncertų renginiai šių metų sulaukė 6000 klausytojų, šiauliečių, miesto svečių. Tai labai smagu, kad toksai tikrai nemažas skaičius, nes ankstesiais metais buvo 2x mažiau. Tai šie jubiliejiniai metai tuo atvirgiu pasiteisino ir nudžiugino mus. Čia labai įsiterpsiu, jeigu nesupyksite, skaičiai kaip padaugėjo praktiškai 2x, tai natūralus klausimas, o erdvių plėst ar kažkaip labiau pritaikyti renginiams, nebuvo tokių, neturite tokių minčių?
Nu, minčių, tai manau, kad mes pilnai bandom išnaudoti savo Chaimo Frenkelio vilos parką, nes dalis renginių, sakykime, vyko ir šiais metais viduje. Tai buvo tokie mažesni kameriniai renginiai, bet jie negali būti skaitlingi, nes viso labo mes viduje salį talpinam ten iki 140 reiškia, klausytojų, tai jau tikrai negali būti jų labai daug. Bet dabar išnaudojom tiesiog galimybę, kad parkas mums suteikė tokią galimybę organizuoti renginius pakankamai plačius ir kviesti, reiškia, ir šimtus ir tūkstančių žmonių, kurie galėtų pas mus ateiti. Festivalio plėtra ir, pavyzdžiui, sklaida išeinant, nu, yra tokia tradicija, kaip mes žinom, ir Tytuvėnų festivalis, ar, sakykime, Pažaislio, jie kartais ateina su koncertais į Lietuvos regionus. Nu, tiesiog pasirenka savo tom tikras kultūrinės vietas. Manau, kad tokia viena iš krypčių yra perspektyvoje galima, bet apie tai reikia galvoti, turėti išteklių. Bet tradicijos ekspansija. Jo, tokia galima tiesiog tą tokią, sakykime, išvažiuojamosius koncertus padaryti, nes mūsų krašte tikrai yra gražių vietų. Galvojam, galbūt Burbiškiai, gal Pakruojo dvare, sakykime. Galbūt netgi, sakykime, sutvarkius tam tikras teritorijas galėtų, mes labai džiaugtumėmės, kad festivalis galėtų išeiti su koncertu. Pavyzdžiui, gražiai sutvarkyta Šiaulių miesto, reiškia, Didždvario parką. Bet iki to turbūt dar reikės palaukti ne vienerius metus. Gražios idėjos, grįžkime prie statistikos. Paliegom nuo tos mities, bet jie labai svarbi. Tai gal kažkaip dar papildyti, direktorius jau kalba apie tos išėjimus iš savo erdvių, o šiais metais mes pabandėm pirmiausiai išeiti su kai kuriais renginiais iš vilos, nes keliarius metus iš eilės mes turėjom vaikams skirtus spektaklius viloje ir tiesiog susidurdom su tą problemą, kad jie labai paklausos, o telpa, kaip direktorius minėjo, tik tai 100 su trupučiu ir vasara yra ir tos sąlygos. Gal ne pačios geriausios mažiems lankytojams būtų uždaroj patalpoj, tai mes šiais metais pirmą kartą padarėm lauke vaikams festivalio spektaklį, Šiaulių dramos teatras su mumis labai gražiai bendradarbiauja ir mes tokį bendrą projektą. Ir tai buvo itin pasisekęs renginys, tai skaičiais kalbant, tai buvo apie 600 vaikų su tėvais, kur anksčiau viloj būdavo tik 100, nes tiesiog netelpa. Aišku, tą riziką mes turėdavom, nes oras, ir jeigu prastas oras, tai jau vaikų... Na, šį vasarą buvo. Jūs teisingai užsakėte oros. Bet kiekvieną savaitę mes duomės, kad oras tai geras. Jūsų, kaip sakoma, buvo veiksmingos šitas maldas, nes su orais tikrai sekėsi. Senau ir pasenau, štai užmygau čia aš prie stalo ir nuverčiau žvakes. Tuštybės daug labai manį, viską pamirštu, gyvenu praeitimi. Senau ir pasenau. Dabar grįžkim prie tos minties, na, apie užsiminę sėkmingesnį, nesėkmingesnį renginį. Ir taip pat, Romėnai, jūs sakėt, kad jau dabar ruošiatės projektinės, na, apmatus, idėjas dėliojate, ar ne, jau turite maždaug matymą, man norisi tiesiog jūsų iškvost, ko galima laukti šiauliečiam miesto svečiams, nes iš tikrųjų festivalis kyla,
jis tai matyti ir plika akim, ir be papildomos reklamos, kaip sakoma, jau per, ne tik per Šiaulius tas gandas eina, ir aš manau, kad kitas bus dar sėkmingesnis. Tai štai, į kokius jūs orientuositės, ar išlaikysite šitas platų festivalio renginių spektrą nuo vaikų iki klasikos, nuo džiazo iki roko? Tokį spektrą mes šiaip pasirinkę esam nuo 10-ojo festivalio, tai va 5 metai, kai išsiplėtėm ne vieną į... Jis pasiteisino? Taip, jis pasiteisino ir aš manau, kad mes tikrai jį išlaikysime, o tos konkrečius atlikėjus, konkrečią programą, tai vis tiek mes turim meno vadovą Robertą Šerveniką, tai jis sudėliojo tos apmatus, kokia turėtų būti vizija tos programos. Žinoma, kai jinai pradedama rengti vos ne metams į priekį, tai kai kas keičiasi, mes patys kažką koreguojame, gauname pasiūlymų įdomesnių, kažkokių atlikėjų galima pasikviesti kartu su Vilnium, sakykime, ar panašiai, tai ta programa šiek tiek kinta, bet esminį dalyką vis tiek, kai jau meno vadovas mums duos signalą, kad yra sudėliota, tada jau galėsim plačiau. Tiesiog noriu sakyti, kad vis tiek mūsų tie akcentiniai dalykai tokie kaip Liepos 6 ir festivalio uždarimas, kuris, nu, sakykime, asocijuojasi su mokslo, sakykime, taip metų pradžia, tai vis tiek turėtų būti tokie pakankamai akcentiniai ir manom, kad Liepos 6 mes tikrai turim daryti tokį grandiozinį koncertą, turime pakankamai rimtos klasikinės muzikos, nes tai vis tik tai yra Liepos 6 valstybinė šventė. Jo, tokia kaip ir tradicija, nes ir, reiškia, tautiškos giesmės giedojimas yra tapęs tradicija, tai ten, sakykime, taip 21 valandą jau ruošiamės, kad koncertas baigtųsi. Thank you.
Manau, kad tikrai turėtumėm kviesti pakankamai daug išraiškingų, nu, kaip sakyti, žvaigždžių, manom, kad ir klasikinės muzikos, kad tas koncertas įgautų tam tikrą tokį pakankamai didelį solidų svorį nuo jo startuojant. Ir aš manau, kad mes užbėgant už akių, sakau, visada galvoju apie tai, kad mes turim dar keletą mūzų, kurios nu, mažai pasirodė arba visai nepasirodė mūsų festivalyje. Aš visų pirma galvoju, kad mus labai imponuoja kinas po atvirų dangum, pavyzdžiui, rimti kino seansai vakarinė, aišku, jie turėtų būti ženkliai vėlesnių laikų, kad jau būtų prie temą. Tai visiškai nauja forma. Taip, nauja forma, manau, kad tai tikrai turėtų pasiteisinti ir kažkaip dar vis bandom integruoti tą šiuolaikinį šokį, kurį norim čia, kad prisirodytų, sakykime, vat šokis dar irgi gal nepakankamai erdvės užėmė mūsų programose festivaliniuose. Kinas, šokiai, aišku, klasikinė muzika ir visos muzikos rūšys, manau, kad tikrai galėtų čia rasti. Ir patrimpa. Patrimpas, tas kur vandeniu plaukia, žolynais, miškai. Atleisk man. Pravidėtam, akirdėtam, azinatam. Ar matai? Ar girdi, ar žinai? Mano natūralus klausimas. Aš girdėjęs esu ir Vilniuje, ir kitose miestuose jau labai puikių atsiliepimų. Ir tai sakau visiškai atvirai, ne todėl, kad noriu pataikauti ar pagirti, bet tuoj sudėliosiu klausimą, kuris jį nuves. Palankus atsiliepimai apie Frenkelio rūmų festivalį yra na, iš įvairiausių atlikėjų, organizatorių, kažkas girdėjęs gandus, kažkas dalyvavęs. Bet klausimas būtų toks, netgi siauresnių spektrų festivalių organizatoriai yra tekę juos kalbinti, na, jų būna daug didesnis skaičius, ženklesnis pajėgos, jūsų tiek nedaug, o jūs tokį spektrą kabinat, tai dabar man išduokit paslaptį, ar turit papildomų kažkokių tai organizacinių, pagalbinių pajėgų, kas jums padeda, ar viską darot patys? Viską darom patys. Ir realiai pajėgumų turim tikrai nelabai daug, turim į tos žmogiškosius resursus, nes tikrai esame apriboti savo finansavimo galimybėm. Bet čia išduosiu paslaptį, kad muziejus yra, reiškia, tokia institucija, kur dirbantys specialistai, jie susiduria su visais menais. Tai būtų dailė, tai būtų muzika, kinas, mes turim fotografijos muziejų. Mes susidurėm su nu, tiesiogiai ir esam pakankamai daug universaliai žiūrim į pasaulį, nes manom, kad visi menai turi rasti savo vietą. Ir tų specialistų pritraukimas kolektyvo vienu ar kitu, sakykim, būdu ar forma, kažkaip integruojam juos, bet tai tiesiog jie savo žiniomis ar patirtimi gali prisidėti, bet realiai komanda mūsų organizacinė festivalio, tai viso labo, taip drąsiai galiu pasakyti, tai trys merginos, kurios visą tą procesą ir suka. Viešosios komunikacijos skyrius, norėčiau paklausti, ar jaučiate, ar egzistuoja toks konkurencinis momentas festivalio jūsų darbui, ar turite tokią problemą, kai reikia, tarkim, na, dėl atlikėjo ar dėl vieno ar kito renginio atsižvelgti, kad kažkas tai irgi rengia panašius dalykus? Man atrodo, labiau mes tuo metu, vasaros metu konkuruojam su geru oru, kurio norim ir mes, ir automatiškai tai yra atostogų metas ir žmonės nori vykti prie jūros. Tai va, čia yra toks... Labiausiai, man atrodo, kas daro įtaką mūsų lankytojų skaičiui, tai yra atostogas. Nes šiais metais mes anksčiau pradėdom kiekvienais metais nuo Liepos 6 festivalį. Šiais metais turėjom tokį ženginį koncertą, kuris jau vyko birželio mėnesį. Ir akivaizdžiai pagal susidomėjimą, pagal lankytojus matėsi, kad kol dar neįsibėgėjęs atostogų sezonas, labai lengva yra prikviesti žmogų, jam pasiūlyti vasaros tik prasidedančios pramogas. Na, jie nori po atvirą dangum kažko tokio. Quizás, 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 estás perdiendo el día en todo.
klausimas, kada planuojate startuoti kitą metą. Reikės galbūt anksčiau parodys. Galvojam, kad tas oficialus atidarymas Liepo 6 mūsų kaip labai akcentinis, bet jeigu mums pavyktų padaryti bent koncertą ar du jau birželio mėnesį, kaip ir pasakyti, nuteikti lankytojus į festivalio įžangą, jeigu atsirastų, sakykime, galbūt tokios sąlygos ir finansavimas. Ir, jo, aš manau, kad galėtų tai įvykti, nes žinom, kad vyksta kai kurie festivaliai jau Vilniuje, gegužės, birželio mėnesį, atvažiuoja kai kurios grupės, kolektyvai ir jie kviečiami. Tai kartais mes bendradarbiaudami su Švento Kristoforo festivaliu, sakykime, su kitais festivaliais, bandome integruoti, kad tie atlikėjai, jie platesnį spektrą užgriebtų ir atvažiuoti iki Šiaulių, ne vien tik taip apsiribotų Vilniumi, labai galbūt Kaunu. Labai priklauso nuo finansavimo. Jo. Nes iš tikro pasikartosiu galbūt, galbūt aš ko nors nežinau, tačiau, Šiauliuose jūs esat kaip gaivaus oro kurkšnis, nes konkurencijos kaip po tokios iš tikro nematyti, o ketvirtajam Lietuvos miestui Chaimo Frenkelio festivalis yra be galo svarbus. Aš linkėdamas visokiojopos sėkmės, plėtros, ir, nežinau, naujų erdvių, gerų orų, kaip jūs ir užsakėt. Noriu pakeisti ir visus šiauliečius, sekti įvykius ir lankytis Chaimo Frenkelio kūrinius.